Good afternoon. Um, I would like to start today with a little bit of a story. It's probably a little bit too loud because I'm loud. So last Sunday I wasn't here. Well, I was here last Sunday, but the Sunday before that. Taigi, Two weeks ago I wasn't dvi here. savaitės atgal aš nebuvau čia, Because we were with some staff and faculty, Steven Van Zandt in particular, we went to Rome, nes to Italy. su universiteto dėstytojais vykom į Romą, Italiją. And we have been in the at the retreat out there. Ir mes buvom tenais tokiam susibūrime. And well, my role was there, as usually, to be with the kids. Ir mano vaidmuo tenai buvo kaip įprasta būti su vaikais. Well, and also we did a lot of different stuff as prayers and reflecting on God's word and encouraging each other and sharing our experiences from our ministries. Ir dar nuveikėm daugybę dalykų, kaip maldos, kartu dalinomės Dievo žodžiu, dalinomės savo patirtimis, padrasinom vieni kitus. And of course, Italy and Rome is a beautiful place, beautiful things that you can see there. Ir kadangi Italija ir Roma yra labai graži vieta ir ten yra daugybė nuostabių dalykų pamatyti. But when my parents said that when my parents found out that I'm going to Italy and Rome, Bet kai mano tėvai išsiaiškino, kad aš keliauju į Italiją ir Romą, they said, "Say hi to the Pope." jie sakė, perduok labas popiežiui. And imagine what? Ir įsivaizduokit, Out of 365 days in the year, iš 365 dienų metuose, out of I don't know how many kilometers, but there was just about 100 meters that was that road. ir nežinau iš kiek kilometrų egzistuojančių, bet tenai buvo maždaug 100 meters in that road, 100 metrų. Yeah, out of how many kilometers, I don't know. Nežinau iš kiek kilometrų, bet tame 100 metrų. And there's a lot of seconds in a day, and you know that exact second. Ir yra daugybė sekundžių dienoje, bet būtent tą sekundę. So I'm just saying that there's a lot of different constraints, and there's very little % of that. Labai daugybė dalykų, kas galėtų būti kitaip ir labai maža tikimybė, kad taip įvyktų. But when we're hiking from our place where we're living, and we went to Gandolfo. That's a side name, like place name. Yeah? Yes. Okay. Tai kai ėjom iš tos vietos, kur gyvenam, į kažkokią vietą, kuri vadinasi Gandolfo. Yeah, that's the place where Pope, Okay. well, that's his villa. Nu, į popiežiaus vilą. We were going there. Tai ėjom tenai. There was a lot of cars coming. Daugybė mašinų važiavo. With all of those sounds, wheel, Vis su tais garsais. and all of those motorcycles, Motociklų daug. and that big bus. Ir didžiulis autobusas. And in that bus, in the first seat, Ir tame autobuse pirmoji. there's a person sitting in white clothes and that with white hat. Ir sėdi žmogus su balta tunika ir balta kepurė. That was the Pope. Ir tai popiežius. And I don't know how much of the chances actually to see him randomly on the road, somewhere in Italy, not in Vatican, not in a service, but just randomly on the road. Nežinau, kokia tikimybė yra pamatyti jį kažkur ne Vatikane, bet tiesiog netyčia kažkur pakeliui kelyje Italijoje. But it actually did happen and I actually waved to him. Bet tai nutiko ir aš jam pamojavau. I don't know if he noticed or not, but I did. Nežinau, ar pastebėjusi ar ne, bet aš pamojavau. However, the reason why he was going there, Visgi priežastis, dėl ko jisai tenai keliavo. because this is the time of the year when we are reflecting on ourselves. Todėl, kad dabar yra šis metų laikas, kai mes pažiūrim patys į save. The Lent season. The Lent season. Lent, I don't know how it's the translation of the thing. Lentas. Yes. No. Lentas sezonas. No, nežinau, kažkoks. Mes gal neturim, čia gal... Is that a liturgic term? Yeah, liturgic term. I don't think we have anything equivalent in Lithuania. The time of reflection on sins and yourselves, preparing before the Easter, the time before the Easter. Nu tai laukimo. Okay. Okay, we call it figured waiting. it out. The time of waiting. Good. Yeah. So this is the season that I was mentioning. And the Pope went there for a week to pray. Taigi popiežius keliavo ten savaitį melstis. And to walk and to be in that forest and to pray about himself, about his church, about the world.
Keliavo pasivaikščioti po kažkokį mišką, pabūti su savim, pamastyti, melstis apie bažnyčią, už pasaulį. And I want today us also to reflect on ourselves. Ir aš noriu, kad mes šiandien taip pat pasižiūrėtumėm į save taip. And definitely there are things that needs to be changed in every single person's life. Ir tikrai yra dalykų, kurie turėtų būti pakeisti kiekvieno žmogaus gyvenime. But let's start first with Israel. Bet pradėkime pirmą nuo Izraelio. And let's open 1 Corinthians 10. Beginning with verse 1. Pradėdami nuo pirmos eilutės. 1 Corinthians 10, right? Yes. Beginning with verse 10. Okay. For I do not want you to be ignorant of the fact, brothers, that our forefathers were all under the cloud and that they all passed through the sea. They were all baptized into Moses in the cloud and in the sea. They all ate the same spiritual food and drank the same spiritual drink. For they drank from the spiritual rock that accompanied them, and that rock was Christ. Nevertheless, God was not pleased with most of them. Their bodies were scattered over the desert. Now these things occurred as examples to keep us from setting our hearts on evil things as they did. Do not be idolaters, as some of them were. It is written, the people sat down to eat and drink and got up to indulge in pagan revelry. We should not commit sexual immorality, as some of them did, and in one day 23,000 of them died. We should not test the Lord, as some of them did, and were killed by snakes. And do not grumble, as some of them did, and were killed by destroying angel. These things happened to them as examples, and were written down as warnings for us, on whom the fulfillment of the ages has come. So if you think you are standing firm, be careful that you don't fall. No temptation has seized you except what is common to men, and God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you're tempted, He will also provide a way out, so that you can stand up under it. Noriu, kad žinotumėte, broliai, jog visi mūsų protėviai laikėsi po debesiu ir visi perėjo jūrą. Jie visi susirišo su Moze, krikštydamėsi debesyje ir jūroje. Visi valgė to paties dvasinio maisto ir visi gėrė to paties dvasinio gėrimo. Jie gėrė iš dvasinės juos lydinčios olos, o ta ola buvo Kristus. Vis dėlto dauguma jų nepatiko Dievui ir jų kūnai liko gulėti dykumoje. Tie įvykiai yra mums pavyzdys, kad negeistume blogio, kaip anie geidė. Nepasidarykime stabmeldžiais, kaip kai kurie iš jų, kaip parašyta. Tauta sėdosi valgyti ir gerti ir kėlėsi žaisti. Neištvirkaukime, kaip kai kurie iš jų ištvirkavo ir žuvo vieną dieną 23 000. Negundykime Kristaus, kaip kai kurie iš jų gundė ir krito nuo gyvačių. Nemurmėkime, kaip kai kurie iš jų murmėjo ir žuvo nuo naikintojo. Visa tai jiems atsitiko kaip pavyzdys ir buvo užrašyta įspėti mums, kurie gyvename amžių pabaigoje. Todėl, kas tarėsi stovys, tai žiūri, kad nenupultų. Jums tekę išmėginimai tėra žmogiški. Dievas ištikimas. Jis neleis jūsų mėginti virš jūsų jėgų, bet su išmėginimu duos ir išeitį, kad galėtumėte atsilaikyti. Paul here is mentioning the story that has happened a long time ago. Paulius čia kalba apie istoriją, kuri įvyko prieš daug laiko. But is very recent for most of the Israel. Bet jinai yra visai neseniai įvykusi didžiai daliai Izraelio. Because these stories they know by heart. Nes šitas istorijas jie žino mintinai. Or they constantly hear them in synagogue. Arba pastoviai girdi sinagogose. They see it in the temple. Mato šventyklose. Or they just hear it from people they know. Arba girdi iš žmonių lūpų, kurios pažįsta. Because in the time of Jesus and afterwards, nes Jėzaus ir po Jėzaus laikais, people didn't speak that much about sports or politics. Žmonės nekalbėjo tiek daug apie sportą ir politiką. It was the times of philosophy and theology. Buvo laikai filosofijos ir teologijos. And in Rome in particular, and other places in Corinth, which was the trade place, the trade city. Ir Romai ypatingai ir Korinte, kurie buvo mainų miestai. People tried to find as much as possible and to be as smart as wise as they could.
žmonės mėgino rasti kiek įmanoma daugiau ir būti išmintingi ir protingi kiek įmanoma labiau. So the stories were known. Taigi tos istorijos buvo žinomos. But was it just something that was just to be known, or was it something more? Bet ar tai buvo tiesiog kažkas, kas turėjo būti žinoma, ar tai buvo kažkas daugiau? And Paul is saying that these stories are actually a warning. Ir Paulius sako, kad šitos istorijos iš tikrųjų yra įspėjimas mums. He says in verse 6, "Now these things occurred as examples to keep us from setting our hearts on evil things as they did." Jis sako 6 eilutėje, tie įvykiai yra mums pavyzdys, kad negeistume blogio, kaip anie geidė. Let's just turn back to one of the stories that has occurred, and it is in Exodus 32. Taigi atsiverskime, grįžkime prie vienos iš istorijų, kuri yra čia aprašyta, ir jinai yra Išėjimo knygoje 32. Yes. 32. Exodus. Knygoje. So here we have a story of golden calf. Taigi turime čia istoriją apie aukso veršį. And this is also a story that we know. Ir tai taip pat yra istorija, kurią mes žinome. Moses goes to the mountain. Mozė užlipa į kalną. He's not there for a while. Jo valandėlę nėra. And people are getting bored. Ir žmonėm nuobodu pasidaro. Sometimes when if people don't see a stimul or a person who is inspiring them to do something, Kartais, kai žmonės nemato kažko, kas juos motyvuotų žmogaus, then they kind of start to getting loose. tada jie atsipalaiduoja, pradeda. I remember in school, Prisimenu, kaip mokykloje, every single time when the teacher will leave, kiekvieną kartą, kai mokytoja išeidavo, everybody who is asleep will actually not be asleep. Visi, kas miegodavo, tada iškart pabusdavo. People will start talking. Žmonės pradėdavo kalbėtis. Somebody throwing things. Kažkas mėto daiktus. And they will start doing plans about the evening. Ir kuria planus apie vakarą. And when the teacher will come, they're again back to sleep. Ir iškart, kai mokytoja grįžta, jie visi vėl miega. Because they felt like it was boring. Nes dabar jau nuobodu vėl. Because they had that stimul of teacher being there, and they were like, oh, it's kind of different. Nes kai mokytoja būdavo tenais, tas stimulas toksai būdavo kitoks. So, as Moses wasn't there, taigi, kai Mozės nebuvo ten, they didn't see what to look up for. Jie nematė į ką žvelgti, aukštynį, ką žiūrėti. Pavyzdžio. And the God that is somewhere there. Ir Dievas, kuris yra kažkur ten, is just too abstract for them. Buvo tiesiog per daug abstraktus jiems. And they wanted to make a golden calf. Ir jie pasidarė aukso veršį. But in verse 7, Bet 7 eilutėje, the Lord says to Moses, Viešpats sako Mozei, "Go down, because your people whom you brought out of Egypt have become corrupt. They have been quick to turn away from what I have commanded them and have made themselves an idol cast in the shape of a calf. They have bowed down to it and sacrificed to it and have said, 'These are your gods, O Israel, who brought you out of Egypt.'" Skubėk tu jau pat žemyn, tavo tauta, kurią išvedė iš Egipto žemės, nedorai pasielgė. Jie suskubo pasukti iš kelio, kuriuo eiti buvau jiems įsakęs, nusilėdino veršį ir aukoja jam, sakydami, Izraelis, štai tavo Dievas, kuris išvedė tave iš Egipto žemės. They have lost the focus. Jie iš karto prarado koncentraciją. And they let the evil come into their heart. Ir įsileido blogį į savo širdis. When something is taking focus from you, kai kažkas atima jūsų dėmesį, it's pretty hard to come back. Yra pakankamai sunku sugrįžti. Because there's one thing and there's another thing. Nes čia vienas dalykas, čia kitas. And then you look at another and other. Ir dar vienas, ir dar vienas. That's why they don't suggest, well, psychologists or whoever say this, to go hungry in a store. Dėl to psichologai siūlo neiti alkanam į parduotuvę. Because when you're hungry, you can lose your focus and you're just focused on a lot of foods, not just one. The one that you need. Nes kai tu alkanas, tai tu tiesiog viskas tave blaško, kiekvienas maistas gundo tave. Problem in Israel was that they have let the focus to be drawn away. Ir Izraelio problema buvo, kad jie leido savo dėmesiui. We can also look into the stories with the snakes. Taip pat galim žiūrėti istoriją su gyvatėm. When they also brought Nehushtar, who was the golden snake that was put on a stick. Kaip atsinešė tą auksinę gyvatę, kuri buvo uždėta ant But the lasdos. problem in both cases that are mentioned here Bet problema abiejose atvejuose, kuri čia paminėta yra,
that the main focus from God was drawn away. Kad dėmesys nuo Dievo buvo nukreiptas kažkur kitur. And today in the world, Ir šiandien pasaulyje people are also tempted žmonės taip pat yra gundomi to be busy, būti užsiėmę, to be thinking about other things besides the most important thing that we need to do. galvoti apie kitus dalykus, nepaisant to svarbiausio, apie kurį mes turėtumėm galvoti. And it's God Ir tai yra Dievas. and our relationship with God. Ir mūsų santykiai su Dievu. The world is longing for God. Pasaulis ilgisi Dievo. There is a need for God. There is a Jiem- need. Tai ir yra reikmė Dievui. And people are actually feeling lonely. Ir žmonės iš tikrųjų jaučiasi vieniši. People need some help, some support, Jiem reikia pagalbos, paramos. and they're not getting it from the right places. Ir jie negauna to iš teisingų vietų. And also people need freedom. Ir taip pat žmonėms reikia laisvės. Freedom from the things that are actually taking away their energy. Laisvės iš dalykų, kurie iš tikrųjų atima jų energiją. In verse 7 it says, 7 eilutėje sakoma, "Do not be idolaters as some of them were, as it is written, the people sat down to eat and drink and got up to indulge in pagan rivalry." nepasidarykite stabmeldžiais, kaip kai kurie iš jų, kaip parašyta, tauta sėdosi valgyti ir gerti ir keliasi žaisti. The things are taking our focus away. Dalykai atima mūsų dėmesį. However, Visgi, when the focus is drawn away, kai mūsų tas dėmesys yra patrauktas we need to šalia, understand what is the problem. mums reikia suprasti, kokia yra problema. As in case with golden calf. Kaip su aukso veršiu, pavyzdžiui. Moses just got up, Mozė tiesiog atsistojo he threw, and he destroyed the golden calf. ir jisai sunaikino tą aukso veršį. So maybe today there is something in our life that is also tempting us to take away the focus from God. Galbūt šiandien mūsų gyvenime taip pat kažkas gundo mus nukreipti savo dėmesį nuo Dievo. Maybe our friends, Gal mūsų draugai, maybe social media, galbūt internetas, socialiniai tinklai, or maybe something else. o galbūt kažkas kitko. But the message here is Bet žinutė, kurią mes turim gauti iš čia, that God is actually setting a solution to the problem. yra ta, kad Dievas iš tikrųjų duoda sprendimą problemai. That he is saying that that was just an example not to show that God is actually threatening and very rough. Ir jisai sako, kad čia buvo pavyzdys iš tikrųjų ne tam, kad parodyti, koks Dievas yra šiurkštus ir grasinantis, but to actually show the promise and the fulfillment that God has prepared. bet iš tikrųjų parodyti pažadą ir jo išpildymą, kurį Dievas yra paruošęs. The promise that we can today enjoy Ta pažadą, kuriuo mes šiandien galime mėgautis and be part of ir būti dalimi jo, as it was in Israel. taip kaip Izraelis buvo dalimi to pažado. I'm coming from a big family, Aš esu kilęs iš didelės šeimos and I use this a lot as an Yeah. example. ir aš naudoju tai dažnai kaip pavyzdį. But my little brothers and sisters are very, very important to me. Mano mažieji broliukai ir sesutės man yra labai labai svarbus. It is very important for me to know how they're doing, to see how they're growing. Man yra be galo svarbu žinoti, kaip jiems sekasi, kaip jie laikosi. Every single time I call them on Skype, Kiekvieną kartą, kai aš jiems per Skype paskambinu, I'll try to make sure that I can actually see some of them, or at least one of them, the little brothers and sisters that I have. aš stengiuosi įsitikinti, kad pamatyčiau bent kelis. Just to make sure that after a week or two, I have actually seen them and made Tik sure. tai, kad būčiau tikras, kad po savaitės ar 2 aš mačiau, kaip jų. So in the case with the snakes, can you imagine your family all dying because of the snakes? Tai pavyzdžiui, pagalvokime apie tą atvejį su gyvatėm. Ar jūs galite įsivaizduoti, kad jūsų visa šeima miršta dėl gyvačių? And your family is dying. Ir jūsų šeima miršta. And what would you do? Ir ką jūs darysit? And there in Bible, there was a solution, that their parents were actually trying to put their kids and make them look at that. Ir šito istorijoje yra pavyzdys, kad jų tėvai iš tikrųjų mėgino paimti savo vaikus ir priversti juos pažiūrėti. So I'm not a father yet, but I also want my family to be saved. Aš ne tėvas dar, bet aš taip pat noriu, kad mano šeima būtų išgelbėta. So in that case, they were, as family, they were trying to be able to save all together and to be together.
Tai tuo atveju jie kaip šeima mėgina, stengiasi dėl to, kad visa šeima kartu būtų išgelbėta ir jie visi kartu būtų išgelbėti. They were trying to make sure that the people who are around them also looking in the way they're looking. Jie mėgino įsitikinti, kad žmonės, kurie yra aplinkui jos, kurie jos supa, taip pat žiūri tą pačią kryptim kaip ir jie. So our focus and where we look Taigi mūsų dėmesys ir tai, kur mes žiūrime, is important to understand that other people also be influenced by that. Yra be galo svarbu, kad mūsų dėmesys būtų nukreiptas ten pat, kur ir kiti žmonės aplinkui mus, kad kiti žmonės, kurie yra aplinkui mus, žiūrėtų ten pat, kur mes žiūrim. Sorry. And God is redeeming us. Ir Dievas mus išgelbėjo. In verse 12. 12 eilutėje. So if you think that you're standing firm, be careful that you don't fall. Todėl kas tarėsi stovys, tai žiūri, kad nepultų. No temptation has seized you except that is common to man, and God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. Jums tekę išmėginimai, tai yra žmogiški, Dievas ištikimas. Jis neleis jūsų mėginti virš jūsų jėgų. But when you're tempted, he will also provide a way out so that you can stand up under it. Bet su išmėginimu duos ir išeitį, kad galėtumėte atsilaikyti. So when you're tempted, Taigi, kai esate gundomi and when you're going for something, ir kai einate per kažką, it might feel like it's too much, gali atrodyti, kad jau yra per daug. or it's just not the moment for you to be actually strong. Arba tiesiog nelaikas dabar būti jums stipriam. And you're starting to lose your focus, Ir jūs pradedate, jūsų dėmesys tampa nukreiptas nuo Dievo. starting losing your focus from God. I've translated it already. Okay. The important thing is to come back and to look Kas yra svarbu, yra, kad jūs sugrįžtumėte ar pažiūrėtumėte at the Word of God, į Dievo žodį parallel with praying and having that relationship with God. su malda ir grįžtumėte į santykį su Dievu. Because if we're not coming back, Nes jeigu mes negrįžtam, we'll go even farther mes nueisim net toliau. and farther to the moment when we'll be like, it is too late for me to come back. Dar toliau ir toliau ir toliau iki to momento, kol bus per vėlu. However, Bible says that even when we're too far from God, we still can come. Bet Biblija sako, kad netgi kai mes esam per toli, mes dar vis tiek galim sugrįžti. It says God is faithful, Sako, Dievas yra ištikimas. and He will not let us be tempted more than we can stand. Ir Jisai neleis mums būti gundomiems labiau, negu mes galim daugiau negu mes galim atlaikyti. So I don't know what are you going through right now, Taigi aš nežinau, per ką jūs dabar einat gyvenime and what is happening in your heart, ir kas jūsų širdise dedasi. but He is there to help. Bet Jisai yra ten tam, kad padėtų. He is there to encourage you and to comfort you. Tam, kad padrasintų jūs ir kad paguostų. And this period of Lent, Ir šita laukimo dvasia, when we're reflecting and we're looking at ourselves kai mes žiūrim į save, į savo gyvenimus and preparing ourselves for God's resurrection and the Easter celebration, ir ruošiamės Dievo prisikelimui ir Velykų šventijai, we need to understand mes turim suvokti, that whatever happened in our life, kad bet kas nutiko mūsų gyvenime, God has a solution for that, Dievas tiems dalykams turi sprendimus and we just need to address Him with that need. ir mums reikia tiesiog pas jį ateiti su šitom reikmėm. And it says in one of the Psalms Ir kaip vienoje iš psalmių sakoma, that He will take care of our heart's desires. kad Jisai pasirūpins mūsų širdies troškimais. Only when we'll understand that our focus needs to be on Him. Tik tai tada, kai mes suprasim, kad mūsų dėmesys turi išlikti ties juo. No matter if it is the period of Lent, Nesvarbu, ar tai yra laukimo metas, is it our job day, ar tai yra paprasta mūsų darbo diena, or even starting our day. ar galbūt pradžia mūsų dienos. That moment when we're waking up Tas momentas, kai mes pabundam and we see the sun again, ir kai pamatom saulę dar kartą, and we can walk on our legs, ir kai galim savom kojom eiti, or if we can't, ir netgi jeigu negalim, we still can be thankful mes vis tiek turime už ką dėkoti. and know that God will help to go through the temptation. Ir žinodami, kad Dievas mums padės pereiti per As long as we'll pagundimus. be connected to Him, Iki tol, kol mes išliksime susieti su juo and we'll call upon Him. ir šauksime jo. Amen. Amen.